Šiandien iš arčiau susipažinkime su bakalauro studentais, kurie mokosi nuotoliu. Mokytis iš namų ar iš kelionės? Iš namų. Jei keliaujam, tai keliaujam, jei mokomės, tai mokomės. Jo. Man asmeniškai iš namų daug patogiau. Iš namų. Kamera paskaitose on ar off? Off. Greitai labai. O man labiau patinka matyti kitų žmonių kameras, patinka matyti mokytojų, lektorių veidus ir reakcijas ir visą kitą. Ir tuo pačiu pačiam gali tada pabendrauti normaliai. On. On? Taip. Vienintelis žmogus, kuris on, tikriausiai tas vienas mažas žmogiliukas būna. Dažniausiai jo. Coworkingas ar namuose sofa? Coworkingas. Sofa. Prie stovimo stalo, savose namuose, su savo mylimu šuniuku ir mylimu žmona. Oi, labai gerai. Dirbti startuolyje ar korporacijoje? Startuolyje tikriausiai gal būtų įdomiau, nors šiaip esu girdėjęs visokių istorijų. Manau, kad startuolė. Mokytis iš ryto ar naktį? Naktį. Nemiegam. Naktį. Ryte miegam. Ryte sportuojam, naktį mokam. O kada miegam? Vidury dienos. Gerai. Iš ryto. Pritariu. Geriau smegenys veikia. Dirbti biure, gyvai ar nuotoliu iš bet kur? Nuotoliu? O gal hibridinį? Ne, nuotoliu. Nuotoliu, bet karts nuo karto yra faina susitikti gyvai. Tai toks miksiukas, manyčiau, yra geriausias variantas. Aš manau, kad reikia balansą palaikyti. Tai kelias dienas per savaitę reikia dirbti iš namų ir kelias dienas per savaitę reikia dirbti ofise. Hibridinis darbo modelis. Darbo modelis, taip. Tobulas, pritariu. Dirbti Lietuvoje ar užsienyje? O įmanomas variantas gyventi Lietuvoje ir dirbti užsienį. Be problemų mes mokomės užsienyje, būdami Lietuvoje. Exactly. Tai jo, abudu. Abu. Abu? Taip. Toks, kur neapsisprendė. Aš norėčiau keliauti ir turėti darbą ten, kur aš esu. Viskas.